tipsas numeris vienas, mėtant su skedžitu ir žvejojant va tokioje aplinkoje, kaip dabar esu, virš galvos medžiai, už nugaros akmenis, tai yra, jeigu trūksta vietos, jau šiaip pas mane meškerė taip yra trumpa, 7,6 pėdos, trečiukas, ir aš vis tiek mesdamas retkarčiais kabinu šakas, tai tiesiog atsitūpti žemiau. Atsitūpti, atsiklaupti, ir kai tu atsirandi žemiau, tavo meškerės galiukas atsiranda žemiau, ir tau reikės dar mažiau vietos, ypatingai kalbant virš tavęs. Už nugaros gal ir šiek tiek daugiau reikės vietos, nes pati dakilpa bus mažumėlė didesnė, bet virš galvos esančios šakos man jau nebemaišys, dėl to, kad visa sistema ir aš ir meškerės galiukas atsiradome žemiau. Labai paprastas toksai patarimas, bet jisai tikrai praverčia, jisai tikrai naudingas. Tas numeris 2, kuris jums tikrai pravers žvejojant su vienrankiu skedžitu, yra tai, kad ranką reikia laikyti kuo arčiau savęs. Darant visus metimus, čia daug daugiau darome iš riešo, patį judesį. Meškerės kontrolė, meškerės valdymas daugiau iš riešo, vien dėl to, kad šniūras labai trumpas. Ir kai šniūras labai trumpas, ilgų judesių mes daryti negalim. Taigi pasikeliu, ranka arti manęs, pasidedu už savęs, pasidedu ant vandens, pasidedu kur man reikia, formuoju D, kilpą, padarau metimą, ranka tokiam vastačia kampė, viskas čionais priekyje manęs. Nekeliu, netiesiu kažkur labai daug, už savo korpuso stengios pakankamai kompaktiškai. Nes kitaip kilpą atsidarys, metant, ir bus jinai labai plati, toli neskris. Taigi dėl trumpo šniūro judesiai kompaktiškai, viskas čionais. Čia va vietoj prieš mane. Tipsas numeris 3. Žvejojant streameriu labai dažnai tenka keisti upės krantą. Ir jeigu atkreipiai dėmesį, šiandien visą laiką buvome kairiam krante, o aš esu kairia rankis. Aš visus metimus dariau nuo priešingo peties. Tai galiu porą tipsų apie priešingą petį, apie metimą nuo priešingo peties, nes su streameriu žvejojant tai yra tikrai aktualu. Manau, tai prašytųsi aplamai atskiro video, bet tokie patys pagrindiniai dalykai, kad jeigu mietai nuo priešingo peties, kaip aš šiuo atveju, tai meškerę laikyt gali arba taip pat kaip laikai normaliai nykštys ant viršaus ir visą ranką perneši prie priešingo peties. Ir viską toliau darai lygiai taip pat. Mano ranka atsirado čia, va, visą laiką šiandien su ją ir darbuojos. Kad būtų panašiai, kaip kad dirbu su dešinė ranka. Tai dešinė ranka pereina tiesiog į šitą pusę ir meškerę taip pat laikau vertikaliai. Visa kita taip pat. Tai čia yra vienas būdas, kitas būdas, kurį aš labiau mėgstu, kai reikia daryti tikrai tolimus metimus su ilgesniais šniūrais, bet galima ir čia nais tą patį padaryti. Laikyti jau meškerę ne nykščio ant viršaus, o rodomojų piršto, ne ant viršaus. Ir pernešt meškerę į kitą pusę, ranką jau apsukant. Tuoj parodysiu, kaip tai atrodo.
tas pirštas ant viršaus, į priešingą pusę. Ir tada gaunasi, kad į priekį aš darau metimą taip, kad daryčiau metimą atgal, jeigu stovėčiau normaliai. Ir tai yra pakankamai patogu, nes tu esi pripratęs prie to judesio, tu visą laiką darai metimą atgal, metimą į priekį. Ir vietoj to, kad daryt kažkaip atvirkščiai, tai tu tiesiog biškį pasisuki ir tavo metimas į priekį gaunasi kaip metimas atgal, o metimas atgal kaip metimas į priekį. Čionais pasidėjau, susiformavau D-kilpą ir atbulą metimą į priekį. Tai čia yra tokie du būdai, jie daug kur taikomi, ne tik su skedžitu, bet žvejojant su streameriu, kai turi gana kompaktiškai įsitekti tarp krūmų medžių ir dažnai, sakau, žvejoju nuo priešingo kranto, tai vienas iš būdų yra išmokti gerai mėtyti nuo priešingo pėties. Tai tikrai pravers žvejyboje. Toliau kaip visada, prenumeruok mūsų YouTube kanalą, jeigu to dar nesi padaręs. Būtinai užduok klausimus, jeigu tik tokių turi, pasistengsime atsakyti juos kuo aiškiau, gal net atskirų video. Dalinkis su draugais ir susitiksime prie upės.